Šiaudas, Žarija ir Pupa. Viename sodžiuje gyveno sena moteriškė. Kartą ji norėjo išsivirti pupų ir užkūrė virtuvę. Kad greičiau įsidegtų malkos, ji pakišo saują šiaudų. Beriant pupas į puodą, viena nematant nukrito žemėn ir pririedėjo prie gulinčio ten šiaudo, o netrukus šalia jų atsirado ir Žarija. Šiaudas prabilo pirmas: bičiuli, kaip jūs čia patekot? Žarija atsakė: aš labai laimingai iššokau iš ugnies ir jei nebūčiau pasprukus, tikrai būčiau galą gavus, kitaip sakant, į pelenus pavirtus. Pupa tarė: aš irgi sveiką kailį išnešiu. Jei būčiau pakliuvusi į senės puodą, būčiau suvirusi košę, kaip kitos mano draugės. Ar manęs kitokia laukia laimė? Atsiliepė Šiaudas. Visus mano brolius senė paleido pelenais ir dūmais. 60 pagriebė jį iš karto ir išvarė juos iš šio pasaulio. Tik aš vienas pro pirštus išslinkau. Kągi mes dabar veiksime? Paklausė Žarija. Žiūrėkit, ką aš sugalvojau, atsakė Pupa. Kaip mes visi laimingai išsigelbėjom nuo pražūties, tai būkime geri bičiuliai, o kad vėl neištiktų mūsų nelaimė, kraustykimės iš čia į svetimą kraštą. Sumanymas patiko kitiems ir visi iškeliavo. Greit jie prikeliavo siaurą upelį, bet ten nebuvo tilto nei liepto ir jie nežinojo, kaip pereiti į kitą pusę. Šiaudas pagalvojęs tarė: aš atsigulsiu skersai upelį, o jūs pereisit per mane kaip per tiltą. Šiaudas išsitiesė nuo vieno upelio kranto ligi kito ir Žarija, būdama karšto būdo, pirma užsirito ant naujai pastatyto tilto. Bet kaip išslinko vidury ir išgirdo po savim ūžiant vandenį, pabūgo ji, sustojo ir nebedrįso toliau eiti. Nuo to Šiaudas tuojau užsidegė, perrūko perpus ir įkrito į upelį. Kartu su juo įkrito ir Žarija, palietusi vandenį, sušnypštė ir galą gavo. Kai Pupa, palikusi iš atsargumo ant kranto, pamatė, kas atsitiko, ėmė juoktis ir tol juokės, kol perplyšo. Ji taip pat būtų galą gavusi, kad tuo laiku ant kranto nebūtų ilsėjęsis siuvėjas. Tas pagailėjo Pupos, išsiėmė adatą su siūlu ir susiuvo jai abidvi pusės. Pupa gražiai padėkojo siuvėjui, o kaip ji buvo susiūta juodu siūlu, tai nuo to laiko visos Pupos turi per vidurį juodą siūlę.